Labas rytas, kroso gerbėjai, sekėjai ir mūsų YouTube kanalo žiūrovai. Šiandien dar vienas videkas ir šiandien vėl mes su jumis sveikinamės iš Anykščių. Ir mes šiandien čia atvykom pas mūsų klubo narį Andrių Prichotko, kuris prie mūsų prisijungė praeito sezono vidury. Nu ir ką, laba diena. Malonu pas jūs apsilankyti. Malonu. Nu, tai ką, golfas įvarytas, tai čia jau turbūt prieš sezoną kažkokie veiksmai. Ruošiam pabiškį. Vyksta, ar ne? Jo, reiktų. Įvažiavus iš kart kyla klausimus, va ten va dar vieną mašiną, čia ką darot? Kolegas. Kolegas. Tai irgi komandą priglausit reikia. Galvoju. Tai ką dabar per žiemą, kaip peržiemojat, ką nuveikėt? Tai bandom priekį pakeisti, sparnus, kapotus. Ai, aha, žiūrėk, naujas body kitas čia. Jo, biškį aplaužys, kad viskas buvo priekį, sakyt. Tai čia po sezono nuotykių? Jo. Tai pernai sezoną pradėjai kada? Kada prisijungiai prie... Ką, tai pabaigą pačiu priekį. Pabaigą, pasitestavai, pasibandėjai. Jo, pabandžiau. Kaip seksas toliau, matysim, stogą apturėjau. Jo, tai čia tas buvo nominacija metų krikštas, ane? Per tą stogą daug suvaliota buvo reikalų? Buvo, visas stogė, durys, snukys nusūktas, minus akumuliatoris. Nu, šiaip, nieko baisaus, šakės sulinkus dar. Supratau, Egidijus mačiau, ką tik atliko vieną veiksmą, kurį visada atlikinėja. Taip, yra licenzijuotas durelių užsidarimo inspektorius. Nu. Bet užsidaro. Žiūrėk, kad ir lankstį tą bet va. Aš Eitvido nupirkai, ne? Jo. Kaip čia kilo mintis, kad važiuoja tą krosą, ta prasme... Ai, kažkaip nežinau, čia... Draugai važiavo, vėl kažkaip jau kalbino, sako, kodėl tu nevažiuoji, nu kažkaip yra... Prikalbino. Važiuodavai kaip žiūrovas, ta prasme? Ja, žiūrovas atvažiuodavau, kitus sportus įminėdavau, bet dabar tą dalyką mečiau, tai ir dabar kitą pasirinkau. Supratau. Golfas kodėl? Kad išpolio variantas, ar ieškoji, ar... Tai dairiaus kažką, bet čia draugas pasiūlė, sako, va, pardavinėjo žmogus, sako, paruoštas kažkiek, žinai, tai va, ir nusipirkau. Tai užkabina sportas? Nu, tikrai užkabina. Žiemos buvo pradėjo važiuoti, ten korsą tokią turi, žinai, su korsą važiavim žiemos užžygusia. Čia... Laukiam sezoną. Tai iki krosas automobilis kažką bendro turėjai? Nieko, tik kad remontuodavau ir tiek. Darbas, ta prasme, servizas, ne? Kažkaip visi sako, tokio darbo dirbi, sako, net nepasdarai, nu kažkaip, tai žinai, kaip batų, kaip atsivys be batų. Taip. Tai dabar gerai jums, ta prasme, savo servizas, visada žinai, kada gali įsivaryt, pasikelti įrankiai, viskas vietai. Viskas įrankiai, viskas įrankiai, žinai. Tu iš esmės visus darbus pats daraisi? Jo. Kartu vis, su kolega. Tai realiai ir motorų dalykai visi... Jo, motorai, važiuokas, viskas taip pat. Supratau, tai šiaip gyvenime pagrindinis užsiėmimas, tai servizas, servizo veikla. Taip. Supratau. Nu, man labai seniai, nu, 13 metų gal. Ai, taip net? Jo. Pirmą variklį perinko 13 metų. A, aš 13 metų pedalis damindavau. Tada iki šiol važiuoja. Ai, ir važiuoja iki šiol? Atireiš gerai perinkai. Traktorius. Supratau. Ką šiaip iš hobių, kokių dar pramogų laisvalaikių, ko dar užsiminėjai? Tai šiaip medžioklės, galiu parodyti. O, mums jau gerai, dar vienas medžiotais klubė. O, čia linkėjimus galim iškart perdatą Stanį, Audrį. Ką čia turim per trofėjus? Tai elniai, vilkai du. Aha. Vienas sakytas. O, geras. Aš dabar neatsimenu, pas Stanį vilkas buvo reportažė ar nebuvo? Nežinau, nepastebėjau. Tai čia kur ta medžioklė vyksta? Čia vietoj. Vietoj, ne? Šarnas, žiūrėk, kokia. O. Ir ką, ir čia visokių trofėjų. Ką mes čia iškartu? Šaudimo centras. Užgavini turnyras. Fazanų medžioklė. Tai rimtai sportuoja. Sportavęs. Dabar dar medžioji? Ne, dabar kol kas ne. Supratau. Pristabdžiau šitą reiklą. Dabar ant mašinų sportą pasinėręs. Nu geras, jie, tai čia gerų trofejukų turi normaliai prisirinkęs. Ta prasme, kad čia jis pasiekimų daug. Pasiekimai, medžiokliai, rezultatai, kažkokie ten titulai yra kažkokie, kažkaip skaičiuojami. Ne, niekad nėra tokių, sakyt, kuo mažiau sumedžiuoja, tuo yra geriau žiūrėt. Pradau. Vilkas. A pas Stanį mes matėm vilką? Matėm. Bet neiškimštą, tik kailį. Ne, galva. Galva. Galvą metą. Atsisukti, reiksižėti ir pažiūrėti, ką mes ten matėm. Va, čia irgi metai. Čia va.
Žodžiu, kas kuo užsiminėjo. Tai dabar, sakė, viskas, nebėra laiko medžioklį, viskas prie mašinas. Nu, taip panašiai. Ne visada pačios didžiausios taurės yra už pačius svarbiausius pasiekimus. Turim tokią taurę. Andriu, papasakok, už kokius nuopelnus Čerkas didumą taurė yra skiriama? Nu, už pirmą vietą. Kur? Europos. Europos čempionate. Tai jeigu kažkas iš krosistų važiuosit Europos čempionate pas Kazimierą, tai negalvokit, kad ir ten tokias gausit. Čia yra šaudimas graištiniu šautuvu. Aha, pakomentuok. Tokią pat taurytę esam gavę su Gediminu Jakuliu mini žiedo varžybose už antrą vietą. Čerkutė. Tokia va, būtent. Gediminas Jakulis, manau, parodytų, jeigu darytume siužetą pas jį, irgi iš mini žiedo. Bet taip, mini žiedas ir mini taurės, bet čia Europos čempo, seniukai. Čia Europos graištinių šautuvų čempus. Bet čia tuose pačiuose varžybose antrą vietą užėmė, žiūrėjau, kokią taurę. Va. Antrą vietą gaunį tokią, tampi nugalėtai su graištiniu gaunį Čerkelė. Nu ką, trofėjus apžiūrėjom, tai ko gero dar grįšim prie automobilio ir dar ką pasikalbėti apie sportą ir apie mašinas. Tai vat, Andrius šitą golfą, kaip jau pats sakė, pasikrikštijo biržose. Tai va čia yra ta nuotrauka iš biržų etapo, kai golfas jo virto vienam iš posūkių ir tada Andrius užsidirbo šitą titulą. Tai vat, kaip matot, viskas jau yra rinkimo fazėj ir labai tikėkimės, kad tokių nuotykių pas Andrių nebebus. Tai aš kiek supratau, dar visiškai iki galo nepasiruošęs, bet prasme, mes ir esam per anksti dar prieš sezoną, tai insaidas ir yra, kad susižiūrėti gal kažkokių patarimų, gal dar kažko, tai aš matau, kad ruošiasi, darosi ir ką, taigi susitiksim trasoje. Nu. Užsiveda? Jau, jau. Galim prakūrimą padaryti? Nu va. Brum, brum. O, iš pusė varota. Visiškai net nesuka. Brūkšt ir dirba. Kaip aš pasilgau tų garsų, kai startas stovi jų 10 ir vis taip daro. Nu ir ką mes čia turim po variklio gaubto? Standartiškai ABF. Nu, ABF. Standartiškai, kaip ir visi su... ITB. Taip. Britvos karbai. Britvos karbiuretoriai. Žiūrėk, pas mus karbiuratorių meistras Stasiuksis. Žinau, girdėjau. Čia irgi to pačiu principu viskas darosi, ta prasme, kad irgi reikia Stasiuką imti ir reguliuoti. Ne, jis sakė, Weberio specialistas. A, jis Weberio specialistas, čia Britvų kitokie. Jo, kitokie. Bet jis moka irgi Stasiuką. Tai Stasiuks viską moka. Kas moka ten, jeigu lėktuvus ten gamina, ką jis ten tai... Jo, Boeingą Weberis tvarka. Tai dabar iš techninių dalykų kas liko, sakykime, tik kosmetika, techniškai? Kosmetika ir gal planuoju pasikelt, nes priekiui pasikėliu, nes buvo labai žemas buvo priekis. Aha, tai amortikus skaitėt ar... Ne, viršui dėjau poliuretaną, nu tai. Ai, celenblokus, poliuretaninis? Ne, ne poliuretaną, tarpinės dėjau. Ai, supratau. Paleidai, gaunas amortikas, paleidai žemyną. Jo, paleidau žemyną. Kaip lūpščiau. Kaip įvorė kažką tokio idėjo, kad ta prasme pasileistų žemyn. Gaunas amortik žemyn, mašina aukštyn. Egidijau, kol ta mašina buvo pas Brašką, teko čiupinėti, ar tu prie šitos neprisidėjęs? Prisidėjęs labai minimaliai ten būdo, gal sakym, su kažkais patarimais ar su kažko, bet prie gamybos, prie dar kažko nebuvau niekada prisidėjęs. Pratau. Prieš Brašką čia kieno buvęs modelis? Ar čia... Oi, nežinau. Čia neaišku net. Ne, nebeatsimenu. Prieš istorė. Yra papirios kažko, bet lietuviškas sportinis pasas, ne iš Latvijos koks atvažiavė. Aha. Ar iš Marijampolės, iš kažkur liūtų? Kažkur, iš ten, iš ano galo. Nu, super. Tai gerai, tada gal pereikim prie plano, ką planuoji šiam sezonui. Ten tų varžybų serijų daug ir visokių. Tai stengsiu, kiek galėsit tiek važiuosi, stengsiu visas atvažiuoti. Bet kurią lygą? Tai, Aukštutyje čempionatas, buliai. Aukštutyje ir bulis važiuosi. Aukštutyje ir buliai. Jo. Aukštutyje 5 etapai, 6. Bulis 8. Bulis 8. Mm. Bus darbingas sezonas. Viskas vyktų.
Supratau, tai jau dabar su šitą mašiną, kaip ir per tą pusę sezoną likusį apsipratai, viskas tinka, patinka. Nu, daug mašių, žinai, bet visokių niansų buvo, bet kaip ir įsigydintas visas klaidas, žinai. Pirmų stogų buvo, viską. Nu, jo, tas, tas, kaip sakau, pradėtas stogą gal gerai, iškart supranti, kur ta riba, žinai, nuo kurios mašina griūna. kas ten buvo su to stogu? Ten posakė, staiginti jau viešo pagavau ir apsiverčiu. Ir labai geras pasakymas. Greitis buvo geras, posakis buvo per status. Nu. Tada visi azartinau ir perlenkiu lazdą. Supratau, tai dabar kada jau čia sezoną? Pradžia gegužės ketvirtą, pirmas etapas Aukštaityje, berods, ja. Tai viską kaip ir spėjat. Manau, kad spėsi, čia nieko labai nebelyka, žinai. Kosmetika. Žodžiu, laiko dar liks iki sezono ir medžioklį turbūt porą išėjimų padaryti. Nu, viską gali. Matau vieną nedidelį trūkumą. Tu matai ar ne? Vidurdėlė nėra. Aha. Jo, tai turiu. Tie kareliai nepraeitam be veidrodžio. Turiu donoras atstovę, tai vyru. Ir, ai, va, einam iki donorą. Bet Andrius turi... Andrius turi BMW. M5 ir pažiūrėk, kokie numeriai. 2-2-2. 2-2-2-E. E, tikrai bus bėti. M5 universalas? Nu, sakė, ant dokumentų jo. Imkė? Universalas. Imkė. Nu, va. Ir dar su kokiais numeriais, sako. 2-2-2. E. E. Mes dar einam su Andriumi iki zipinių modelių. Atsargai kebulų, kaip matau, netrūksta, ne? Nu, turiu, turiu. Dar būlėm, nuspirkau dar vieną gaidį. Tai tas jau su lankais iškart, su štangam? Jo, su lankais. Tai tu dabar darysi dviem lygom dvi atskiras mašinas naudosi? Nežinau, ja, geras kėblas viską tai kažkaip nupirkau ir... Šitas tada būtų Aukštaitijai? Nu, gal kažkas tokio, da, nežinau, kažkaip galvoju dar. Ten su ABF motoru irgi. Geras. Na. Kur čia tokį radai? Pas Zabielų? Linkėjimai Ramūnai. Ne, o tas, čia tai ne, čia iš vietoj čia patau. Bet šiaip dar, va, pavyzdžiui, yra dar du antrukų, ar jau gaudyti reikia, randi ir perki? Pastaikė, va, 100 eurų paprašė, sakau, davai. 100 eurų? Va, eik tas savo. Tai man stiklas aprieknis, naują perku 5 eurų, tai stiklą visi jau insidėjau, žinai. Nu. Tai va, atsiperka visi. Nes, nu, pavyzdžiui, tokių ten sparnuo, dūro ar kažką ir kurgi be galo. Tai va, tiltas yra, žinai. Supratau. Linkis matos, biškai kreivau. Einam prie Zabielas to modelio. Nes, nu, šiaip protinga, žinai, jeigu turi dvi mašinas skirtingom lygom, kad jeigu kažką, kad tau sugestų, kad bent jau vieną lygą važiuotum, žinai, nu, nes jeigu suges ir nuneš abi lygas. Čia reiks irgi pasiruošti. Įsirbimas. Bet sakau, reiks matau, tai įsilūp, žinai. Įsilūp, kad darytum, net atdarytum, bet žinai. O čia lankai atitinka bulius? Nu, gal dar papildomai kažką, čia matau. Ai, durų gal, ai, nu čia yra. Na čia jau reikia žiūrėti, žinai, pagal brėžinis, kas čia tinka. Nu, supratau, tai žodžiu, kėbulos neblogas, nu kažkoks vis tiek... Randų neturi. Nemuštas. Stoga kažkada matas tarys. Stoga anksčiau ir vėliau visi turi. Laiką klausimus, kada atsitink stogas. Nu, supratau, gerai, tai tada, ką žinau, tai ačiū už pokalbį ir susitinkam jau pirmuose etapuose. Jau filmuosime trasoj. Vaizdą kamerą turi? Na, aišku. Nu ir viskas tai. Ačiū, kad žiūrėjot šią Crossas Inside rubriką su Andrium Prichotko, mūsų klubo nariu iš Anykščių. Taigi, matėt, du automobiliai. Planų labai nemažai, važiuoti bulius, važiuoti Aukštaityje yra pas Andrių, tai manau, kad tikrai turėsim gražių momentų ir tikiuosi, kad praeitą sezoną išbandė savo jėgas ir išbandė tą autokroso lenktynių specifiką. Andrius šį sezoną jau pradės kolekcionuoti ir taurės. Tai ačiū dar sykį, kurie žiūrėjot ir iki pasimatymo kitoj serijoje. Sakiau, kad atsisveikinam, bet čia ekstra bonus video, čia tokiam special mūsų žiūrovam, ištikimiausiam. Pas Andrių yra dar vienas projektas, tik nes automobilio su pirtim. Pirtis plaukėjanti ant vandens. Sakė Andrius, kad šitą tiesiog norėjai pagaminti lieptą. Žiūrėk, prisitrauks pirti. Norėjai pasigaminti lieptą, pasigamina pirtį ant vandens. Ta prasme, jeigu iš pirties nebesugebi paršliaušti namo, gali nuplaukti namo. Nu, kas lypa? Blet, aš lipsiu. Nu. Blet, ir aš lipsiu. Lip, lip. Atsargiai, tik ne.
Čia dar su pirtim dar neplaukiau. Esat kada nors vairavę pirtį? Pavairuoji da kada pirtį, Arūnai? O aš pavairuoju. Vyktų savo, žiūrėj, pirtelė, viskas, pečiukas. Pavairuojam. Čia Anikštėnų daugiau netvaro, kas nors. Žodžiu. Tai, kaip matot, Anikščiai linksmas miestas, pas juos net pirtis vairuojamas. Nu, tai dabar tikrai viskas, o iš šitos pirties gal ir turėsim kokį videką, jeigu sumastysim čia kokį turizmą laisvalakę pas Andriuką prasukt. Tai dar sykį atsisveikinu, dabar jau tikrai bonusą jau jokio video nebebus, jau čia šitas bonusį. Jau, mes plaukiam. Mes išplaukiam. Tai va, mes išplaukiam, o jum gero žiūrėjimo kitos serijos. Dabar jau tikrai ate. Čiau.